Sveiki visi ir labai ačiū Jums už žiūrėjimą. Žinau, kaip sako Filadelfijai, kai pasikviečia kokią nors žmogų, pasveisiu, sako, na, štai turime žmogų, kurio pristatinėti tikrai nereikia. Ir nors man šito žmogaus pristatinėti tikrai nereikia, bet jis nėra toks jau populiarus, jis tikrai nėra toks populiarus kaip Špygelį ar Zygelį jos pavardė ir Sudaitis, bet kaip bebūtų siauruose, arba pakankamai šiais karo laikais sluoksiuose, žinomas Vaidas Saldžiūnas, labas Vaidas. Na, iš ties, laba diena, iš tikrųjų. Aš pradžiai pagalvoju, kad turim taisą, kad neišties dėvotų. Sirgiau už linkytę vakarą? Nelabai sirgu. Yra gerai pabūti, pamatyti, kas per kokios nesąmonės būna. Pas mus tokia jau negim, tradicija pasidarė namuose. Kad, jo, šeimoje ir netgi, tarkime, nuo gimdymo palatos iki dabar pasižiūrėti, kokias nesąmonės kartais rodo, tai nu, gali visą laiką praskipinti, ypač jeigu nenu pradžių žiūri. Mhm. Jūs nesinai padidėjot, kiek aš supratau. Taip. Ir kaip tau tėvystė? Puiku. Okay. Tu spėjai, aš tave matau Delfyje, tu kartais kaip parašai, aš sakyčiau, tu galėtum rašyti dažniau, dėl manęs galėtum rašyti kasdien, bet kaip bebūtų, tu kaip parašai, tai būna ilgas straipsnis ir tada tu į kaip senais popierinės spaudos laikais pasididikavo ir anticipuoji didelį malonumą ir skaitai, va aš taip darau su tam straipsnį. Čia matyti yra kompensacija spaudos laikų, dangi aš pradėjau rašyti nuo spaudos būtent, to spauda visada riboja. Ja. Yra tiek spaudos ženklų, kiek yra ir nedaugiau, tada turi visaip kaip kastruoti tą tekstą ir spausti ir sakyti. Kas yra kartais gerai, ne? Ir dažniausiai yra gerai, nes daug bereikalingų šiukšlių išmeti. Mhm. Kartais išmeti, nu, kartais už tave negi išmeta esmę, aš atsimenu, būdavo tų laikų, kai Lietuvos ryte dirbau. Ja. O paskui, kai tu gali plėstis, žinoma, yra pagunda, kyla, kad daugiau užsiplėsti ir tada žmonės dėjuoja dėl to. Mhm. Nu, kiek gali tas Saldžiūnas rašyti tokius kilometrinius straipsnius? Ja. Sorry, bet mano filosofija yra ta, geriau ne tai, kad daugiau, bet geriau paaiškinti viską iš esmės. Ir noras yra, aišku, visada perskaityti savo tekstą dar kartą ir dar kartą, ja. Ne tik tai dėl klaidų. Bet ir ar tikrai to reikia, ir kartais, kai pasižiūri senesnius tekstus, pamatai, kad, nu, iš tikrųjų, kam tiek reikėjo pilstyti, galima buvo trumpiau, bet tuo metu apie tai nepagalvoji. Ja. Tai nėra tai, kad tu parašai tekstą, jeigu jisai išpublikuojamas 6 ryte, tai reiškia, kad tu naktį visą rašiai. Ne, tai jisai gali būti prašyti prieš kelias dienas. Kaip žadintuvas uždėtas. Bet jisai tiesiog užstatytas tas tekstas ir išleidžiamas. Ir aš stengiuosi rašyti taip, kad tekstai nepasentų. Būtent tai dar viena priežastis, kodėl jie tokie ilgesni gaunasi. Tu esi vienas iš nedaugelio, kurie šiais laikais vis dar bando išlaikyti, ne tai, kad bando išlaikyti, tiesiog išlaiko, nupučia tą siaubą, kuris šiais laikais yra pažįstamas kaip, jau 30 metų kaip pažįstamas, kaip lietuviška siaubinga chaltūrinė žurnalistika. Tu esi vienas iš nedaugelio, kurie yra žurnalistai, o ne Filadelfijai. Visokių nuomonių yra, jeigu pasiklausytum fanų, heiterių ir apskritai, kurie skaito ar perskaito tik antraštę, tai visokių nuomonių, aišku, bus. Aš esu matęs komentarą iš Saldžiūnai, tau vėl ruskai pola. Tai čia komentarai, tai komentarais, bet rašantiems žmonėms nu, niekada nebus, kad visiems įtiksi ir tiesiog taip jau susiklostė, kad vat, iš to iš to gyvenu. Okay. Ir norint iš to gyventi, kažkaip tai reikia išsiskirti. Ir nu, tai aš supratau, kad galiausiai, vat, ten, kur dabar dirbu, galiausiai man tai pavyko išlaisvinti tas visas mintis ir stilių ir apskritai tokią formą pateikti, kokią noriu. Ne visada, aišku, pavyksta ir, kaip sakai, chaltūra. Tai pas mane irgi kartais gaunasi tos chaltūros. Mes visi, nes žmogus yra iš principo chaltūrinės. Neįmanoma, kartais, arba kartais rodo, vat, sugalvoja kažkaip labai gerą temą, išvystysi ją, rašai, tada arba nėra laiko, arba pritrūksta laiko, arba tiesiog toje temoje pamatai, kad vis dėlto nėra taip viskas paprasta, arba nėra taip aišku, kaip norėjai, kad būtų, ir tada jau matai, kad šie produktas netoks, kokio tikėjaisi. Deja, bet reikia jį, nes pasižadėjęs jį publikuoti, vadinasi, reikia jį pabaigti ir padarai. Ir nu, kartais gailiesi, kartais nesididžiuoji tuo, ką darai, o kartais būna visiškai atvirkščiai, kaip na, su keliais tekstais iki šiol prisimenu ir tikrai
su malonumu juos rašyčiau dar kartą, lygiai taip pat nieko nekeiščiau. Okay. Na gerai, tu vis dėlto nesi Špygel ar kokia jūs ant pavardė, ir mes imkim jauti už ragų, dėl ko aš tai aš ir pakeičiau. Man... Tikrai, nors reikia maniau, kad ten Špygel, Sygel. Tai aš jau kauju, na, Sygel yra, aš jau kauju. Ai, čia, nu taip, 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 prasme. Aš atsiprašau. Aš suprantu, tai yra, nu, ten žmonės, kur 15 mėnesių iš eilės yra nešti, tai ir paskui tada 15 mėnesių iš eilės tęsiasi skandalai. Nu, man labai keista būna, kai žmonės dėl to piktinasi ar stebina. Tu žinai, aš ten visko nemačiau, bet kiek aš mačiau tą gabaliuką, tai Radžilas, filosofas Radžilas, piktinuosi, kad apie tai yra rašoma ir kad žmonėms tai įdomu. Taip sakai, kokia laiminga yra valstybė, kad jos filosofai piktinasi tik dėl tokių dalykų. Ir filosofai, ir ne tik filosofai, ir kolegų žurnalistai piktinasi dėl tokių dalykų, ar tai yra pavydas, kad nu, užgožia dėmesį, ar tai yra kažkokie tai vėl asmeniškumai, kad neva nukreipia nuo rimtesnių temų. Ne. Bet yra visiškai normalu, tai yra visam pasaulyje normalų dalykai ir nu, asmeniškai tokių dalykų aš nežiūriu, neskaitau. Nu, matau, tik tai antraštės prabėgo praskipina. Tai kas jums žmonėm trukdo, na, tiesiog tai irgi lygiai taip pat ignoruoti, kaip nu, bėga kažkoks tai pusnogis beprotis gatvėje, ką daro žmonės daugiausia, nu, atsisuka, pasižiūri, bet ir nueina toliau, kitiems žmonėms labai smalsu, gal nusiselfina, bet nu, man asmeniškai tai yra tiesiog, pasižiūri ir nueina, viskas. Aš prisipažinsiu, kad aš vis dėlto pažiūrėjau vieną kartą, kas yra ta Sygel Instagram'e, nu, kažkokia mergaitė, kažkokia matyti nekvaila ten su kažkokiu verslumu ir viskas, bet gerai, klausimas, kurį aš visiems užduodu, kaip tu atsimeni tą dieną prieš metus, vasario 24-ą? Koks tavo rytas buvo? Ne rytas buvo, nes buvo kelios naktys iš eilės, kai buvo žadintuvas užstatytas, kas kelias valandas, ir ta naktis buvo būtent ta naktis, kai buvo kas valandą užstatytas žadintuvas. Ir jeigu neklystu, 5 ryto buvo žadintuvas paskutinis, kai atsibudau, ir tada buvo Putinas kalba, ir tada pamatau, kad pas mus žiniasklaido Lietuvoje nieko nėra, ir tas yra na, ta valanda, kai labai sudėtinga kažką tai pajudinti, pažadinti, nes būdinčių kaip ir nėra. Čia yra grafiti vandalo mėgstamiausia valanda, nes apsauginiai jau užmygo, o žmonės į darbą dar neina. Nu tai va, nuo tarkime, nuo 3 iki 5, ir tada, aišku, skambučiai redaktoriams kelkis karas prasidėjo, apie ką buvo daug kalbėta iki tol, daug rašyta iki tol, daug kas juokiasi, hihihaha, nu ir prisijokė, aišku. Tai ir tada buvo non-stop rašymas arba padėjimas rašyti kolegoms su terminais, su šaltiniais, nuotraukomis, atpažinimu ir panašiai, iki berods vakaro. Tai tokia pakankamai intensyvi diena. Bet... Tavo ir taip dienos buvo prieš tai nedamiegojimo iš tai? Ne? Buvo šiek tiek nedamiegojimo, bet tuo metu, aišku, tada jau visiems prasidėjo nedamiegojimo dienos ir naktis, nes tada jau buvo pasiskirsta visur, matyti ir visos redakcijos, bent jau pas mus, pamainomis, kad yra rytinė, dieninė, naktinė pamaina, po keli žmonės. Bet tai buvo jau po vasario 24-osios. Vasario 24 dar, man atrodo, buvo pakankamai daug tų tokių kuriem nenukrito rožiniai akiniai, kurie dar visokių turėjo ar vilčių, ar šaipėsi ir panašiai. Bet nu, visi, kurie stebėjo tai nuo 21 metų pavasario, ypač rudens, tai buvo akivaizdu, kad kažkas tai tikėtina nu, vis tiek neišvengiamai turi būti. Į vieną ir kitą pusę, nebūtinai karas, bet kažkoks tai arba bus tada pasidavimas kolapsas. Ja. Arba tai bus karas. Aš asmeniškai nesitikėjau, kad bus būtent taip, kad Rusija eis all in. Viską ant visko statys. Yeah. Kad jie darys 2003 metų Irako scenarijų. Yeah. Ir aš maniau tikrai, kad tai bus kažkoks tai bandymas pakartoti Gruzijos karą 2008 metų, kad leis ukrainiečiams išsiprovokuoti kažkaip akivaizdžiai. Nu ir tada suduos smūgį, bet suduos smūgį ne taip chaotiškai kaip 2008, bet jau pagal tai, kaip mes įsivaizdavome čia ir vakaruose visur kitur, kokia yra Rusijos armija, kad yra modernizuota, kad tai yra išaugusi, kad tai yra, turi daug modernios ginkluotės technikos ir turi daug privalumo, pamatymą, kad tai yra ta pati čečeniška chaotišką korumpuotą nesąmonę iš dalies ir tai, pabandė jinai vat, tokiu būdu su mažesnėm pajėgom, negu reikėjo padaryti tą blitzkrygą. Gerai, ar mes nenurašom jų pajėgumų ir intelekto štabinio, ta prasme, kad kaip dabar aiškėja,
vis dėlto Hostomelyje ir Kijevėje buvo ten perplauka nuo sėkmės. Tai nu, perplauko nuo sėkmės gali būti ir visiškas idiotas. Taip. Bet kokie... Nu, ne, nesudikščiau, nu, bet gerai, tvarkoju. Nu, idiotas tikisi, kad jam pavyks su, tarkime, tais ištekliais, kuriuos jisai turi, ir jam tai pavyksta, nes priešininkas padaro gerokai daugiau klaidų, negu tikėtis. Šiuo atveju atvirkščiai, Ukraina padarė mažiau klaidų. Tai daug kas tikėjosi matyti, kad Ukraina padarys daugiau klaidų, negu jinai iš tikrųjų padarė. Mhm. Buvo ir iš Ukrainos pusės tų klaidų. Aišku, tas pas Hostomelis galima įvairiai vertinti, bet Rusijos štabo karininkų tikrai negalima nuvertinti. Bet sprendimus galiausiai priima aukščiausią politinę ir karinę vadovybę. Ir tas spaudimas, kuris tenais buvo, ir visa ta situacija, kuri buvo sukurta iki lemiamo momento, tai, kas buvo sakome aukščiausiai kariniai politiniai vadovybei, kad mes galime pasiekti tuos tikslus, įvykdyti tuos uždavinius su tomis pajėgomis, nu, tai dabar, aišku, lengva sėdėti čia, reiškia tik, kad Hebra, jūs tikrai idiotai buvot, kad jeigu jūs taip galvojat. Bet aš nebejoju, kad buvo tikrai vadų, kurie sakė, kad čia ir nesąmonė, mes to negalim padaryti, bet Rusija yra irgi tasai požiūris, kad nu, įsakė, vadinasi, padarysim, nu, ką padaryti daugiau, nes nu, tada galvas nuskalpuos. Grįžtant prie tavo V24. Ne, šiaip nereikėtų, kad taip ir gytų, nes asociuojasi su V16 vasarščio. Gerai. Tu žadintuvus stateisi dėl to, kad tu kaip insideris savo šaltiniais žinoji, kad nu, jeigu ne šią naktį, tai kita tikrai? Labai daug kas kalbėjo, kad jeigu ne šią naktį, tai kita, bet tikėtina, kad šią naktį. Netgi taip, tai jau visai taip. Tiksliai. Tarsime, tikrai buvo tų, kad bus vat, per tiek ir tiek valandų, buvo jau prasideda, kažkas prasideda, yra kažkie tai gandai, kad jau bus. Ir, nu, tai, aišku, jeigu tai būtų tęsis, įsivaizduokime, savaitę tokie dar dalykai, tai, nu, tos bemiegės naktis galbūt būtų atsiliepusios ir mums visiems, ir tai pačiai Ukrainai, kitaip ir vakaruose, kitaip būtų tai žiūrėję, galbūt jie iš tikrųjų ir būtų. Tai, kas paminėta buvo apie Hostomelį, kad rusams iš esmės galėjo pavykti tai, ką jie suplanavo. Būtent todėl ir buvo iš, čia yra be interpretacijos, kad amerikiečiai sakė, kad Kijevas kris per 72 valandas. Tai yra interpretacijos šaltinė, pamirškim to. Mhm. Tai nėra taip, kad Bidenas sako, kad Kijevas kris per 72 valandas. Ar kad Milė išeina generolas ir sako, kad čia Ukrainai nieko nepavyks padaryti. Bet tokia rizika tai na, buvo. Tai keli neteisingi sprendimai, kelios prasileistos atakos. Zelenskis pasielgė ne taip, kaip pasielgė, ne ta garsioji frazė apie amuniciją, nepavežėjimo amuniciją, o tiesiog sutrikimas, kaip iš jo irgi galima buvo teoriškai tikėtis. Mhm. Kažkoks komikas sėdė valdžioje ir dabar jisai ką, taps karo vadu, nu nesąmonė, žiūrint iš Rusijos perspektyvos, bet kai tu esi Rusijos žvalgybos įvairios tarnybos ir tu vertini ne tik tai patie Zelenskio veiksnį, bet tu vertini apskritai Ukrainos pasirengimą. Ir jeigu tu vėlgi sprendimų priėmėjams pasakai pasakas, kad ten mes jau ten pasiruošę paimti valdžią ir visi ten subirės, tai kokiu tikslu tu tai darai? Ar tu bandai lysti į subinę Putinui ir visiems kitiem, nes nu, tai yra grandinėlė, tokia human centipedas šiekne laižių. Kremliuje susiglostas per daugelį metų, kur vieni kitiems palaižo tam, kad išliktų savo poziciją nesudaužyti. Ir tada, kaip paaiškėja, kad planas nepavyko, tai viskas vilniop, visas ta grandinė, visas tas centipedas ir griūna. Ir planas nepavyksta, bet buvo tikimybė, kad jisai pavyks, nu, kaip ir su Iraku 2003 metais. Tai galėjo daug kas nepavykti tenai, bet amerikiečiam tiesiog daug kur ir pasisekė. Pasakėjai, centipedas ir aš atsimenu, kai Rytis Zemkauskas man, neturėdamas laiko, davė man išversti keletą Beavis and Butthead serijų, gudžiais 96-ais, kai nebuvo Google'o ir tam buvo... Ir ten buvo centipedas ir aš galvoju, kas tai yra, ir nėra jokiam žodinė, nei pasarskos, kuriam nei ką. Bet iš konteksto supratau, kad tai tuo atveju buvo atrakcionas šimtakojus, nes ten buvo pagal kontekstą kažkoks Luna Parkas. Gerai, o dabar Ilarionovas ir tas istorikas, kaip jisai, žydos istorikas apie antrą pasaulinį. Padėk man. Aš jūsų... Žydės istorikas apie antrą pasaulinį. Jau daug. Jau labai daug.
Gerai, Ilarionovas ir tas kitas, kurį aš vėliau prisiminsiu, taip. Jie buvo absoliučiai tikri, kad puolimas yra neįmanomas ir jų negali vadinti idiotais. Ir jų, klausydamas podcastų žliliuotas, aš irgi nemaniau, kad puolimas yra įmanomas. Ilarionovas, ar ne? Ilarionovas ir... Taip. Tai aš nesutikčiau, sakyčiau, Mark. Ilarionovas tikrai yra idiotas. Tikrai idiotas. Jisai daug metų yra priklėdėjęs, pripasakojęs apie taip. Rusiją, apie Putino režimą. Mark Soloninas, važinėjo... taip. Soloninas, jo. Taip. Tai dėl Solonio ne, tiesiog ne, per daug taip neseku. Taip. Su Ilarionovu esu ir interviu daręs ir šiaip... Ir buvo pakvietimų visokių renginius. Nu, tarsime, atsibodo žmogus su savo prognozėmis. 100% po tiek ir tiek dienų ir mėnesių bus taip ir taip. Ir nebūna. Ir paskui visi tarsi užsimerkia, pamiršta, išgeria vandenėlio ir vėl kviečiasi tą patį Ilarionovą ir vėl jisai pasakoja dalykus. Tokių mažesnių, didesnių Ilarionovų pas mus Lietuvoje lygiai taip pat buvo. Reikia neslėpti. Galbūt net ir iš toje studijoje, tarkim, bet buvo tikrai viešoje erdvėje prieš karą sakančių, kad tikrai jo nebus. Ir netgi bandyta kažkokius tai argumentus pateikti, nes Rusijai tai nenaudinga, nes čia taip negali būti, tai, neįmanoma. Sorry, pertraukšiu, nes po to pamiršiu, pagrindinis Ilarionovo ir tokių kaip jis Solonin argumentas buvo tai, kad Rusija tiesiog fiziškai neturi tam capacity'o, all in, neturi tam manpower, nieko neturi, turint omenyje Ukrainos opoziciją. Vat jų pagrindinis buvo argumentas. Ir čia atrodytų visiškai, vat, ginant Ilarionovą, jo argumentą, tai yra labai kaip ir solidus argumentas, taip. Nes jeigu tu iš tikrųjų neturi, o Rusija tikrai neturėjo tiek, tai tu ir neini. Bet mes vadovavome savo logiką, kad nu, jeigu tu taip turėtum tokią situaciją, tai tu taip ir nedarytum, nesilgtum. Taip. Ne? Nes tu tiesiog negali padaryti. Bet jie surizikavo, o čia yra visas... kiek nu, 20 mečius, daugiau negu 20 mečius trunka Putino valdymas, tai yra visas jo modus operandi. Pokeris, rizikuoji ir netgi turėdamas prastesnės kortas, aš nesu kortų žaidėjas, bet tiek suprantu, kad jeigu tu turi prastesnės kortas ir rizikuoji, tai tu dar gali laimėti. Ir tu tą riziką, tą pokerio aspektą tu turbūt sieji su tiek Gruzija, tiek kas čia dar buvo, dar prieš tai. Buvo. Daug kas ir Gruzija, ir 14 metai gal gale, ir su vakarais kiek būta derybų, kur išsiderėta dalykų grinai, kažką tai bandant šantažuoti, tai yra klasikinė rusiška sovietinė taktika, 2-3 žingsniai pirmin tam, kad vieną žingsnelį atgal žengtum. Tai pakankamai agresyviai parodai ir tada visi staiga išsigasta, gal mes jiem nusileiskim, bet mes negalime visiškai nusileisti, tai kažkur tai kažkokią tai kompromisą pasieksim. Ir įsivaizduoja, kad kažkokią tai kompromisą pasiekė, kai iš tikrųjų tiesiog nusileido Rusijos šitam žaidimui. Čia ką labai atveju nepavyko. Labai tikliai pastebėjo tą šaunuolę, aš labai žaviuosi į Estijos premjerę Kalas. Ir ne pirmoji. Ne. Jo, bet jinai labai gražiai tą pacituodama Gromyko, ar tai kažką taip. Iš tų, atsimenu tą. Taip. Tai va čia tai, jo, tai mes tą puikiai žinom, gerai tą. Tai čia, beje, lietuvių ir estų skirtumo pavyzdys Lietuvoje. Tai dažniausiai kalba viduriniosios grandies, tarkime, ar tai būtų valdininkai, ar tai politikai, sprendimų priėmėjai, ar kažkokie tai ekspertai, ką mes galime iš tikrųjų vadinti Deep ekspertais. Deep state, gerai prasme. Jo, o Estijai tai gali pasakyti prezidentė ar premjerė ir išeiti į eterį BBC ir tai pasakys, ar tai bus tiesiog užfiksuota. Tai pas mus to kartais galbūt pritrūksta, galbūt iš didelio noro nepavyksta padaryti, galbūt anksčiau pavykdavo padaryti, nu, taip kaip gaudydavo, tarkime, Grybauskaitę užsienio žurnalistai, tai šiandien pasidalyja tai yra, nes vis tiek gauda tris asmenis, tai yra užsienio reikalų ministrą, prezidentą ir premjerę. Bet nepasiekė, man atrodo, būtent tokio lygio, tokio vat, piaro, kad įstriktų kažkokia tai kalba, įstriktų kažkokia tai žodžiai kaip pat iš Estijos pusės. Gabrielius čia labai gerai skėlė ir nuėjo su daug dideliu išplitimu, kad mes esam ne post-soviet, mes ne vas-soviet. Gerai, bet mes nukrypom, grįžkime į mūsų paradigmą. Tai Ilarionovas ir Soloninas ir panašus, jie sakė, kad puolimas neįmanomas, bet Rusija vis dėlto kartais žaidžia va-bank, yra modus operandi Putino, no? Ir tokiu atveju jisai yra, na, kaip ir teisus, bet
Aš visą laiką linkęs susilaikyti nuo bus taip ir ne kitaip, nuo to tokio kategoriškumo. Kai aš prieš karą daug tekstų suparašęs už kagas, daug velnių iš, tarkime, skaitytojų ir panašiai, viena stovykla sako, tu čia provokuoji karą, sukurstysi karą, kas yra absurdiška. Jeigu aš savo tekstai sukurstysiu karą, tai jeigu aš tokią galę turiu, tai wow yra. Šeima maršinių retorika. Čia, ir nebūtinai šeima yra maršinių, bet ir jo, tiesiog nedekvačių žmonių. Ir aš stengiuosi nebūti kategoriškas. Kodėl? Todėl, kad mane prieš karą daug kas drožia, kad tu sukurstysi karą, kas yra nesąmonė, nes, nu, kaip tu gali, jeigu tokią galę turėtum sukurstyti galę, tai wow būtų. Kita vertus, tos prognozės, prognozės arba iš įvairių šaltinių surankyta informacija, kas gali būti, tai vat ir labai svarbu, kas gali būti, kas yra tikėtina. Pastebėsime, kad tokių būna ir žvalgybos viešuose grėsmių vertinimuose, kas yra tikėtina, kiek procentų, kokia tikimybė. Tai tikimybė yra nemaža, kad karas bus, tai aš rašiau prieš pat karą. Visi ženklai iš tikrųjų rodo, kad ten tvenkėsi debesis, taip dramatiškai galima sakyti, ne? Bet ar ne? Nieko tokio, nieko. Ne, pašiuklinam. Ir visi ženklai iš tikrųjų rodė, kad artėja tas karas, tikimybė, kad jo nebus, vis dar išliko. Ir aš pats nemačiau iš tikrųjų priežasties, nesupratau, kodėl vat, Rusijai reikėtų tą daryti all in. Nu, tai yra visiškas absurdas. Ir čia galima sutikti su Ilarionovu, vat, rasti tą bendrą tašką. Jisai sako, kad neturi Rusija pajėgumų. Aš sakau, bet o kam Rusijai apskritai to reikia? Kam Rusijai visą Ukrainą bandyti praeiti ar dalį jos, žinant, kuo tai gali grėsti, kokia tai yra rizika, apskritai užimant netgi dalį šalies pasipriešinimų tenai viduje, susipykti absoliučiai, susiganinti santykius su vakarais, kur yra pagrindinės rinkos. Ir tai galiausiai, aišku, ir padarė. Bet tokiu atveju, kai tu šitą žaidimą žaidė, tai nu, niekada negali būti vienintelės priežasties, arba vienintelio kelio, kad tai būtent taip ir bus. O daug žmonių buvo tiesiog kategoriškai. Taip bus ir ne kitaip. Taip gali būti ir taip negali būti. Viskas. Nu, sorry, taip nebūna. Ir dabar lygiai tas pats, kas gali būti su Ukrainos kontrpuolimu, kaip gali ten pasibaigti apskritai karas, daug yra kategoriškumų. Taip bus ir ne kitaip. Ne, labai daug yra kelių, kaip gali klostytis toliau įvykiai. Nu, priejom jau prie vieno svarbiausių dienos klausimo. Prašau, sitrep ant stalo, kaip insideris, ką tu žinai, Ukrainos puolimas. Mes šitą laidą, kurią rašom ryte, aš ją šiandien kaip įmanom anksčiau išleisiu, kad būtų pašviežesnė. Vakar iš ketvirtadienį mes žinom, kad ten prie Bachmuto liktai ukrainiečiai porą ar keletą, ten daugiau kvadratinių kilometrų atsikovojo, ar tai gali būti prie kursorius puolimui, nes būtų tarsi protinga Bachmute apsupti tą jų bandymą apsupti ir taip toliau. Klausom, įdėmiai. Aš nebijau sakyti tokios frazės, aš nežinau. Iš kur aš galiu žinoti? Bama. Vienas dalykas, kas nuo karo pradžioje man strigo apskritai, labai daug žmonių toliau liko su savo tais speneliais. Nu, visi mes turime spenelius kaip nuomonė ir būtinai reikia pareišti, bet tai nereiškia, kad į miestą išeini ir spenelius masažuoja prieš visus. Man to nereikia ir aš galiu pasakyti, aš nežinau, kaip tenai baigsis, kaip tenai prasidės, ar iš tikrųjų jau prasidėjo. Aš mačiau daug vertinimo. Aišku, telegrame, visas rusiškas telegramas rusų apžvalgininkų, visų tų propagandistų ir oficialių pareigūnų paneigimai, kad prasidėjo kontrpuolimas, yra iškalbingas ir primena, tarkime, tuos kontrpuolimus Charkivo pusėje, prie Chersono. Visi tie informaciniai pranešimai, kad Ukraina gavo vienokios kitokios ginkluotės arba paneigimai, kad ne, mes dar nepasirengę puolimui, tai irgi gali būti sojopso dalis. Ar tai prasidėjo jau, tarkime, ketvirtadienį, ar čia yra tik tai užuomazgos bandomieji veiksmai pralaužti frontą keliose vietose, ar tai yra decepcija, bandant suklaidinti priešininką, kad, nu, tai akivaizdu, mes dabar apgaubsime Bachmutą iš kelių pusių ir tai bus mūsų tas didysis kontrpuolimas, o galbūt čia tiesiog nukreipiamo premija. Aš nežinau, vienagi nuo karo pradžios tvyro karo migla. Ir karo migloje labai daug kas paskendo. Buvo netgi vienas garbus profesorius, kurį tikrai gerbiu. Ir kai Facebook'e kažkas tai nepasitvirtino, visi pradėjo skelbti kažką tai gerąją žinią apie Ukrainos kažkus tai veiksmus. Ir jisai parašė ir patikė argumentus, kad ne, taip nebuvo. Bet vis tiek gražu, aš labai to noriu tikėti. Tai žodžiu, tu tiki ir tu patiki tą versiją tų,
tuo, ko nori tikėti, bet ne tai, kas yra. Šitas įtikėjimas, noras tikėti Ukrainos pergalę, bet kokiu atveju, kartais peržengia tas na, sveiko proto ribas, nes tu tada susikuri savo bereikalingų iliuzijų. Mes visi norime į Ukrainos pergalės, bet jeigu mes kalbėsime, rašysime apie tai, ko iš tikrųjų nėra, tarkime, ar neprasidėjo Ukrainos kontrpuolimas tikrasis, ar ten tikrieji tikslai yra ne visai netokie, mes prisikursime bereikalingų kažkokių tai iliuzijų, nežinodami, kas iš tikrųjų tenais vyksta. Mes galime susidaryti paveikslą, dalį paveikslą, dalį tų puzzlo dalių matyti, kas yra iš kitų šaltinių, sakai, kokie yra šaltiniai. Tai šiandien, 2023 metų gegužė, vienas geriausių šaltinių yra Twitteris, kur eina visa tai, kas keliauja iš Telegramo, iš kitų šaltinių. Visa ta vizuali informacija, kas irgi savaime yra, gali būti šaltinis, bet lygiai taip pat tai gali būti dezinformacija. Tuo labai nesunku yra manipuliuoti. Mm-hmm. Ir prisidaryti klaidingų kažkokių tai išvadų, ant kurių tu paskui statai vėl kažkokias tai klaidingas interpretacijas ir ekspektacijas, kur tu visiškai nuvažiuoji į šoną. Tai aš drąsiai galiu pasakyti, aš nežinau, kaip bus, atrodo panašu į tai, kad neišvengiamai bandoma kutenti fronto keliose vietose, išprovokuoti galbūt rusų reakcijas. Rusų reakcijų paprastai tokių paniškų nebūna tokiais atvejais, kai yra tiesiog eiliniai taktiniai kažkokie tai pasistumėjimai, kad ten keli kvadratiniai kilometrai atimami ir panašiai. Bet pagal tai, kiek jie visko gavo, o jiem tikrai neužtenka Ukrainai tiek, kiek visko gavo, bet tiek, kiek jie to gavo, kiek jie išmoko pastaraisiais mėnesiais, nu, turėtų būti tikrai galingas smūgis. Ir jeigu mes matome tokius pirmuosius ženklus, tai ir jeigu mes matome, kaip rusai paniškai reaguoja ir netgi tie pakankamai blaivus žmonės Rusijai, vieną, kurių aš tiesą pasakius prieš karą, gerokai prieš karą, 16-17 metais su nurašęs kaip nuo eilinį propagandistą kvaišą Michailą Chodorionoką. Mhm. Tai jisai vienas yra jis atsargos pulkininkas Rusijos, jisai vienas yra iš tų blaiviausių balsų Rusijoje, kurie labai atsargiai kalba ir pagarbėja apie Ukrainą, jie labai įspėja aiškiai, ko Ukraina gali būti verta, ir jisai dar pavasarį įspėja, kad mums čia nereikia gerti uspakajonsų tokių informacinių, kad čia jau tuoj Kievo režimas fašistai visi grius, ką kalbėjo daugelis prokomandistų, netgi tada pavasarį, kai jau buvo nepavykęs. Prieš metus. Taip, praėjusiu pavasarį. Ir jisai įspėjo, kad čia dar gali visko pamatyti ir iš tikrųjų jisai buvo teisus, nes tada reikėjo mobilizacijos Rusijoje. Ir tada jau užvažiavo seni tankai, sena artilerija. Tai buvo išvaryti nuo Kijevo galų gale. Taip. Ir jisai dabar lygiai tą patį kalba, kad, žiūrėkit, prieš mus bus panaudota visa vakarų karinė galia, kurią gavo Ukraina ir mums mažai nepasirodys. Ne visa, oro nėra. Tai vat vėlgi, daug dalykų gali slėpti būtent tą karo miglą. Tai, ką mes teikiam, what we take for granted, nebūtinai yra tiesa. Ok. Tavo labai geras atsakymas, būčiau debilas, jeigu čia ginčičiausi, bet vis dėlto aš tas klausiu, kaip turinčio kažkokią ekspertizę tame. Taip. Ar tu turi kokią nors nuojautą? Ir jeigu tu gali pasidalink? Ar tai mano nuojauta vis dėlto yra, kad mes matysime Korėjos variantą. Tai yra, žmonės pamiršta Korėjos karo, kad toksai buvo, aišku, 50-53 metais. Per 50 metus praktiškai viskas, visas veiksmas vyko ir įvyko. Stumdėsi pirmyn atgal, atsikovojo teritoriją, užkariavo teritoriją, vieni kiti, ir galiausiai metų gale sustojo, ir tada 2 metus vyko karas toliau. Bet realiai vyko ir tai derybos dėl paliaubų. Ir tie visi pasistumdymai, jie tiesiog sekino, kol galiausiai tos paliaubos buvo pasirašytos po 2 metų. Tai gerai, kur eis ta garsioji paralelė, aš vis pamirštu jos skaičius. Tai vat būtent, tada buvo 38 paralelė, kuri iki karo pradžios skyrė. Mhm. Ir jeigu mes brėžime tiesią liniją, tai toks kringelis ir gavosi praktiškai tai vieni, tai kiti užkariavo kažkiek tai teritorijų pernelyg nereikšmingų. Tai aš, jeigu tiesiog suprantu, tavo pesimistiškas požiūris yra ta prasme, kad nei Krymo, nei Donbaso Ukraina neatgaus. Kažkiek atgaus, nežinau tikrai dėl Krymo, aš va, čia yra tiek karo miglos, tiek nežinomųjų veiksnių pačiame Kremliuje sprendimų grandinės, kuo tenai gali pasibaigti, jeigu Ukraina ateina ir jeigu jis sėkmingai ateina į Krymą.
koks tada sprendimas priimamas. Ar dėl branduolinio ginklo panaudojimo, ar dėl evakuacijos, ar dėl kažkokio tai bandymo išgelbėti savo snukį kažkokiais kitokiais būdais, konvenciniais smūgiais, ar tai yra derybos kažkokios tai kitų trečių šalių inicijuotos, nes Ukrainai vėlgi neužteks galbūt tų jėgų pramušti visas tas gynybos linijas. Mes labai daug, nežinome, kai mes statome vieną veiksmą kontrpuolimo pralaužti kažkokias tai linijas, mes įsivaizduojam, kad tada jau rodyklės kryptis eis labai toli. Tai nebūtinai tai reiškia, nes kiekviena ta rodyklės, kiekvienas pajudėjimas reiškia nuostolius, reiškia praradimus, kuriuos atitaisyti Ukrainai labai bus sunku, ką irgi tenai, kurie apsilankė Ukrainoje, nepabijosiu to žodžio ekspertai, nes aš savęs nelaikau eksperto, bet va, tie ekspertai, kurie ten apsilankė, jie nekartą jau pastaruoju metu įspėjo, o žiūrėkit, kas bus po Ukrainos kontrpuolimo. Dabar vakarai visą ką galėjo, artimiausiu metu viską davė Ukrainai. Bet tai kariauti jiem tikėtina reikės ir kitais metais, ir dar kitais metais, net jeigu bus kažkokios tai paliaubos, šitas karas nepasibaigs tiesiog gerai, mes prie to būtinai grįšim, taip. Bet aš turėjau menį tavo hančią puolimo požiūrį, ne viso karo outcome'o. Aš stengiuosi, ne, žinok, aš sąžiningai sakau, aš stengiuosi būti atviras tam, kas nutiks. Logiška atrodytų būti, kad jie bandys atkirsti rusų pajėgas tarp Donbaso ir Krymo. Berdianskas, galbūt netgi Melitopolis, galbūt netgi Mariupolis. Pats Mariupolis. Kiek jie tenai nueis, tai atrodo pernelyg akivaizdu, galbūt tada bandys kitoj vietoj kažkur tai atkirsti. Kiek tas atkirtimas duos efekto kokio, kokį efektą sukurs, ar tai bus subrėjimas fronto, ar tai Donbasas visas išsilakstys. Bet čia yra tie jau kiti žingsniai, kur pernelyg dabar iš dabartinių pozicijų sunku prognozuoti. Čia nėra taip paprasta kaip šachmatuose, kad jeigu A, tai B, tai C, ir tada toliau eini, ir tada visus tuos veiksmus. Per daug yra nežinomųjų veiksnių, kurie gali įvykti. Tai atrodytų, kad nu, logiška būtų, jie norėtų atkirsti iki jūros Azovo išeiti ir... Ir tada žiūrės matyti, kaip bus, kaip jiems seksis ir ką rusai darys, kiek jie darys galės. Grįžim prie tavo, aš vadinčiau, pesimistinio žiūrėjimo, arba realistiško gal. Gal. Bet aš leisiu savo pabūti optimistu. Nu, čia gal daugiau, kad mes pažaistume. Aš daug kartų esu sakęs, nepykit, gerbiami rėmėjai, jeigu išgirsit tai dar kartą, bet vis dėlto tai labai svarbus faktorius. Aš pakartosiu trumpai. Rusija, Sovietų Sąjunga, Rusija, 89 kolapsų išvakarėse buvo 290 milijonų žmonių, iš kurių 20% buvo ukrainiečiai, 2% baltai, rusų buvo tik 50% buvo Varšuvos sutartis su stipriom rytų Vokietijos, Lenkijos, Čekoslovakijos kariuomenėm, etc., etc., etc. Tai buvo didžiulė jėga, manpower, resursų, sąjungininkų požiūrė. Šiandien Rusija, visi jos sąjungininkai Varšuvos sutarties yra jos antagonistai išskyrus Vengriją. 20% to, ką jie turėjo, vieni geriausia dalykų to, ką jie turėjo tame tarpe ukrainiečiai, dabar yra jų mirtini priešai ir pačių rusų yra likę ne 290, o 140 milijonų. Tai ir vakarai, ir patys rusai dėje pripratę save matyti kaip tuos, kuriems niekad nesibaigs resursai. Jie pamiršta apie lendlizą antrojo pasaulinio ir taip toliau, ir taip toliau. Bet šiandien tai not the case. Ir mano, kur link aš lenkiu, kad jie yra žymiai silpnesni visais aspektais, manpower, resursų ir staminos, negu jiems atrodo ir negu yra pagal faktą. Tai va, dėl to aš iš to išplaukia kita mano optimistinė mintis, kad turint omeny, koks ten yra bardakas. Nu, bent jau taip atrodo. Tai man atrodo, aš visai logiškai darau prielaidą, kad greičiau tai vyks, negu įvyks tai, ką aš dabar pasakysiu, kad ten užteks bakstelėjimo ir ten viskas subirės. Aš utriruoju, bet aš noriu tavo reakcijos. Visiškai atrodytų pagrįstas optimizmas ir aš sveikinčiau tokį dalyką, jeigu įvyktų, bet yra keli bet. Per savo istoriją Rusija yra patyrusi ne vieną pralaimėjimą, subirėjimą, smūti visokius laikus. Ir visą laiką kažkaip tai atsistoja ant kojų ir toliau savo tą agresyvę politiką į vakarus ir visas kitas pusės tęsia. Legit. Tai tikėtina, kad... Aš labai atsiprašau, aš tai nepamačiau, bet tais laikais nebūdavo labai stipraus faktoriaus, kuris vadinasi Jungtinės Amerikos valstijos tęsko.
Jo, ir na, būdavo kitos valstybės, kurios Rusija galėdavo sudaužyti, ar tai būtų Krymo karo metu. Arba Japonija. Jo. Arba Japonija 20 amžiaus pradžioje, ankstesniais laikais LDK gal galėtų pati ir Lenkija kartu daužydavo, bet tai yra ir Ukraina, ir mums, nežinau, ar tai amžinas priešas. Bet pernelyg dažnai, kaip Rusai prognozavo dolerio griūtį, taip ir vakaruose mėgstama prognozuoti Rusijos griūtį. Ir Rusija niekada nesugriūna, net ir subirėjusi, ten režimas griūna, kažkas tai naujo ateina. Aš labai pašaipiu žiūriu į tuos, kurie čia aiškina, kad toje Rusija propoje subirės į jų dėlinius knežastus. To niekad nebuvo ir to niekad tai, nebus. Jo, nuo kelintų metų, nuo Maskvos didžiosios kunigaikštystės iškilimo, to tokio subirėjimo Rusijos kaip ir nebuvo, buvo atvirkštinis procesas. Aš tikiu, šiaip logiškai būtų tikėtis, kad būtų, kaip jie vadinė, centrabėžnai, inercinės iš centrinės jėgos dėl etninių pakraščių, kaip Tatarstanas, pavyzdžiui. Jeigu būtų motyvas, jeigu būtų kažkokie tai vidiniai, vėlgi, revoliucijų niekas nesukelia iš apačios, tai yra mitas. Revoliucijos visą laiką sukelia elitas vienaip kitaip, arba iš išorės. O tie, kas dalyvauja, tie dažniausiai ir nukenčia. Tai kur pakryps būtent tie sprendimų priėmimai iš elito pusės, ką jie nori matyti, ar jie tikrai nori Rusijos subirėjimą, nu matyti ne, nes tai yra resursų kontrolė ir tu negali valdyti resursų, jau nekalbant vakaruose, kas yra didžiausia ta nerima kurso, tai yra Rusijos branduolinis arsenalas. Jeigu tu padalini 10 skirtingų kunigaikštysčių branduolinius ginklus, tai yra 90-kažkelintųjų metų visų filmų ir knygų scenarijai. Daugiau branduolinių subjektų, tarptautinės branduolinės teisės subjektų. Ir visiškai tie subjektai neprognozuojami, su jais reikia dylinti, juos reikia kontroliuoti galbūt ir panašiai. Tai su Rusija matyti niekas nenori to subirėjimo tiek viduje, tiek išorėje, juo labiau išorėje.